nekantraujam pradėti dirbti, iš tikrųjų labai laukiam ir svajojom, kada pradėsim bendrauti su žmonėm, komunikuoti, teikti paslaugas, bet tikrai viskas yra daroma absoliučiai iš širdies į širdį ir lauksim žmonių, pacientų, klientų. Mums antiek miela čia būti, kad žmonės ateitų, jaustųsi gerai, jaustųsi puikiai, priimtų naujakurus, galima būtų netgi pasakyti, nes vis tiek mes esam čia kažkas tai naujo ir žmonės gali su tokiu įtarumu reaguoti į visą šitą. Tikrai nekantrauju pradėti veiklą su klausimais žmonių, su bėdom, su problemom. Viskas yra išsprendžiama. Nereikia čia labai didelių fejerverkų, didelių pažadų, kad viską darom, viską galim, viską sugebam, čia mes wow, čia mes nauji, čia mes inovatyvus, čia mes nuversim kalnus, čia mes konkurentai, čia mes ką. Ne, gink Dieve, yra aplinkui kolegų ir tikrai su mielu noru sakysim jam labas, kaip jūs, kaip jums sekas. Mums irgi neblogai, tikrai per šitas duris lauksim šiltų ir malonių žmonių. Ir ne tik vietinių, iš aplinkui. Gal net atvažiuojančio atostogauti. Tai galiu dadėti, kad neturit kur gyventi ir apgyvendinsim. Ne, iš tikrųjų ta mintis buvo ir tokia, kad rasim kažkokių tai norinčių bendradarbiauti viešbučių, apartamentų, verslo ar privačių žmonių, kurie galbūt irgi bus suinteresuoti pagelbėti atvažiuojančiam, nebūtinai čia gyvenančiam. Toks bendravimas, tas nuoširdus, sakyčiau, paprastas ir aiškus, kada tikrai nėra jokių tabų diskutuojant apie savo rūpimus klausimus, pradedant nuo planavimo laiko, vizitų, kainų ir viso kito. Tai yra iš tikrųjų smagu. Kviečiam, kam galbūt yra aktualu, norima kasdieniai apžiūrai ar pasikonsultavimui dėl kažkokių rūpimų klausimų, kas yra susijęs su dantim, aišku. Pas mus į kliniką, Rondžės gatvėje, prasukdami matysit ir iškabą, ir gražų pastatą, ir kliniką. Laukiam kolegų, kurie galbūt mato save šitam krašte, kurie norėtų prisidėti ir bendradarbiauti ir iš darbo pusės. Prašom kreiptis visus. Laukiam visokių idėjų, pasiūlymų, naujų iššūkių, nes vieną savo etapą jau kaip ir baigiam, pradėsim dabar darbuotis, o kiti iššūkiai laukia ateityje.